Sveiki visi, keliautojai Artūras ir Silvija ir vėl su jumis. Dabar 11 valandų. Blema, kaip keista išvažiuoti iš namų į kelionę kažkokią, nu mini kelionę, ir kad nebūtų naktis. Na, mes negalime tau tiesiog fiziškai skirti tiek laiko, kiek tau norėtųsi. Dėl to priėmėm sprendimą tokį, kad tu turėsi sesutę. Tai šiandien važiuosim mai paimti sesutis. Lagaminai sukrauti ir išvarom, dar reikia spėti papusryčiauti. Tai gal Kaja? Maja ir Kaja. O tu kodėl ne? Čia kaip Liolikas ir Bolikas. Nu jo, toks iš indiško serialo. Nelė? Nelė? Ne, kaip vokiškai. Šnelė, šnelė. Lėjo. Lėjo? Mhm. Nika? Nika, o, Nika, Nika, Nika. O. Tai pas Tomą jau Nika yra. Mika? Sika, Dika. Lika? Bika. Fika? Fika čia kaip fikalija. Nu jo. Jeigu nemining, tai būtų visai geras vardas. Fika? Fikalija, gražus vardas. Nu jo. Nu, realiai. Avarija. Ne, avarija negražus. Tai gal Sofi? Nu, sutrumpinimas iš Sofijos. Sofi, Sofi. Gerai, kaip tu grįžtai pasakysi? Sofa. Mielai. Sofytė. Linksmai. Sofa. Liūdnai. Sofi. Aha, nu lyg ir tinka. Gerai, nusprendėm pavadinti... Sofi. Sofi. Parašykite komentaruose, jeigu jūs turite auginti ir kaip jos pavadinot. Mes tai Sofija. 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 Sofa. Sofija. Sofija. Gal visai ir geras. Irgi atrodo, kai pravažiuojat per statybas kažkokias, tai visi laik niekas nieko neveikia, bet kažkaip viskas statoma. Nu va, baidžiu. Stoji ten kažką kramt. Ir ant dantų kažkas. Tai va, taip greit praėjo 6 valandas kelio. Mes jau viešbutė, jau rytas ir eisim pusryčiauti. Dešrelis buvo šiaip savo, išgriau dar vaistų, kadangi sirgau tada... Tai ką, važiuojam. O kur važiuot? Reik pagauglėti. Silvia lauktuvių su savim turi. Mums jau antrą šuniuką duoda, tai... Ir šiaip aš labai didžiuojasi mūsų lietuviškais produktais. Na, nustebit nepavyko, kadangi jie irgi turi šakočius pas save Lenkijoje ir jie jos vadina Sainkač. Gerai, laukiam, to išbėgs. Praeitą kartą buvo daug šuniukų, tai to išbėgs. Iš pirmų sekundžių iš karto matėsi, kad Sofi yra kur kas drąsesnė, kadangi iš karto pribėgo, aplaižė visą. Bet šita aš užstresnė tokia, ne, negu Maja. Iš karto, Maja labai bijojo, jinai taip drebėjo. Yeah. O Miko pati atbėgo, pabučiavo jinai. Jo, dabar čia eksplorinai, o mašina žiūri, kas čia yra. Po 6 valandų kelionės pagaliau grįžime namo. Sofi jau 5 dieną kaip pas mus. Kol kas galiu pasakyti, kad labai ramus vaikas. Maja visiškai priėmė Sofi. Sofi, susipažink su mūsų sekėjais. Būri, būri, būri. Tik pasiėmė, gal mėga. Sofi, mums tu reikalinga. Gali biškai pabūti? Galime. Hold your dogs up to the wall to see if they stop themselves. Smart. Kaip tu galvoji? Aš manau, kad abidvi bus taip. Gerai, pirmas testas. Maja. Gerai, gerai, gerai. Gerai, viskas, nebus sienų, nebus sienų. Tai gal bus biškai drąsesnė? Ne? Irgi nelabai? Gerai, nu If you have a dog, turn your volume up to see what their reaction will be for the following sounds. Nebūtinko, Sofi.
Nu, klausą patikrinam, tai lyg ir viskas gerai. Artūrai, tu ir vėl nori pralaimėti. Praeitą kartą šitam iššūkį Silvė laimėjo. Bet dabar patikrinsime ant Sofijos. 1, 2, 3. Bet tu pakvietai jo. Tu kas? Negali pakviesti. Pas mane atėjo. Bandymas numeris 2. Gerai. 3, 2, 1. Atėjo, nu, ką dirbu. Put your hand near your dog like you're going to pet them, but don't pet them yet and see what they do. Disaster! Tu tiek neįmanoma filmuot. Короче, nieko nepavyksta ten filmuoti su tais eksperimentais. Viena bio, kitai dzin iš vis. Dviejų vaikų mama.